kanalo žiūrovai. Tęsime farmingą ir čia me pas Farm Old Valley. Ką, šitam epizode pradėjau kult. Pradėjau kult savo laukus. Aišku, jų yra tik 3. Tad teko parasukt laiką, nes nu, tiesiog nėra veiklos. Kaip visada pradžiai ant farmingo. Tai būna. Tai va, naudoju modą GPS ir Curious Play. Ką, su kombainu važinėjau su GPS, o John Deere'as važinėjau su Curious Play. Taip, nu, viskas veikia. Ok. Šiandien vaikščiodamas ten po fermą žiūrinėjau, ko gero turiu, mačiau, kad yra dar pas mane pradiniai technikai buvo duotas mėšlo kratytuvas. Nu, aišku, man jo nereiks, tad reiks man jį parduot. Greičiausiai ir dar nepasidomėjau, ar mano ta žalia sėjalka, kurią turiu, jinai iškart kultivuoja. Nu, ta prasme, ar man reiks atskirai kultivuoti ar ne, jeigu net, tada pasiliksiu, jeigu reiks, tada greičiausiai pirksim iš kūno DLC sėjalką, ten jinai iškart eina su freza, tai greičiausiai tą ir pirksiu, nei nors ir plus dar 4 metrų, tai darbas vyks biškį greičiau. Tai va, tokie planai. Šitame epizode planai tokie, kad pažiūrėt, kaip veikia Curious Play ant grūdų vežimo. Už kadrą įrašiau kursą. Kol kas kažkokių bugų nematyt. Nu, ta prasme, visi veikia. Pabandžiau ant tuščios priekabos, kaip ir veikia. Pažiūrėsim, kaip bus su grūdais. Susitvarkysis ar ne, ar išpils grūdus, ar neišpils, nuvažiavęs namo. Taip, dabar čia padaryti reikia dar gal vieną ratą, kad reiktų vietos nuo lauko galo. Biški va mepas, tik tai va tas minusas šitą mepą žaidžiant su Curious Play, kad medžių daug. Ir biški blogai, nes nu, stringa Curious Play. Aišku, jos galima išpjaut, kaip ir variantas būtų. Pažiūrėsim. Čia gal reiks tada jau padaryti kažkokį atskirą epizodą laukų tvarkymų. Tai va, žiūrėsim. Taip, pagadu, ten John Deere'as tipo jisai čia pasitraukė. Jis nieko čia nepasitraukė. Dabar jisai vėl greičiausiai užklius už medžią. Nu, taip ir yra. Taip ir yra. Nu ką, čia nieko baisau. Sustabdom kursą. Paleidžiam nuo artimiausio taško. Jisai vėl greičiausiai apsisukinėjęs, nes kombainas stovi. Tikiuosi dabar pataikys tarp medžių. O, super. Super duper pataikė. Taip va, ką jis, viskas ok, privažiuoja, pasiima.
veikia. Nu, tas džiugina, kad bent jau kol kas veikia kurspliai, kol kas ant grūdų vežimas. Kaip bus toliau, žiūrėsim. Kalam GPS ir lekiam. Įdomu, kiek ten pasipriekabų yra. Ir ant kiek aš padaręs, kad jis jau vežtų namo. Greičiausiai būna ant standartinių nustatymų, tai kad jeigu priekabai 90% ir daugiau, tai jisai tada ir pradeda automatiškai. Nu, ta prasme, 90% pas tą bunkerį daugiau nėra. Tai jis ir pradeda jau važiuoti namo. Aš namo grūdus. Davai biškį kažkokį atsikirtimo padarom. Ir vėl jisai sleeping. What the fuck? Važinėja kažkur, kur jam nereikia. Žiūrėsim dabar, sudirbs ar ne, kai bus greičiausiai 50% pas mane bunkerį, turėtų realiai jisai suveikti. Taip, tik tai toks atstumas gana nemažas iki fermos. Fermo per šiam antrą. Aš kuliu antrą. Ar suspėsis suvažinėt? Pakol aš vėl bunkerį prikulsiu. Dar 5%, 4. Nu va. Dirbu. Pažiūrėjau, pasimu grūdų. Važiuok čia, važiuok, važiuok, važiuok. Važiuok čia. Va, išvažiuojam, čia šiaip turėtų pasimti.
ir stabdysiu, nes paskui jisai tiesiog gali už medžių vėl užkliūti. Ką dar nėra 90% pasiekti. Įdomiai. O gal yra, arba tiesiog jisai jam laukia, pakol kombainas pasitrauks. Kas čia per žolės? What the fuck? Ar čia kažkoks modas yra įdėtas kartu su metu, ar čia tik tiesiog tokios tikroviškesnės tekstūros? A, jisai dabar važiuoja prie waypointo. Kodėl tu taip, blėt, sumąstei važiuot? Nu kodėl? Šūdžius. Turėjau jam užleisti kelią. O tiek to. Na ką, dabar realiai jisai turėtų važiuoti pagal įrašytą kursą. Žiūrėsim. Nurūko namo. Išpilt grūdų. Va, vien dėl to aš išjungiau trafiką, nes žiauriai tada jis kliūtų tarp mašinų. Jis turėtų išpilti ir vėl grįžt. Aišku, aš greičiausiai greičiau prikulsiu negu jisai savo žinias, nes žiauriai atstumas didelis. Taip, tam 25 laukui tai net neįrašinėsiu kursą, nes ten nėra ką, neapsimoka. Pora maišų grūdų bus iš jo ir viskas. Ten ateity, ten tą mažą laukiuką gal kokiam bulvėm užsodinti reiks. Kažkuo tai tokio. Taip, šiaudų nesmulkinu, nes reikia 30 tūkstančių atskaitė ten už technikas visus išlaikymus. Reikia šiaudus pasilikti. Ką darysiu dar su jais, nenusprendžiu. Nežinau, nes nei rinktuvų neturiu nieko. Kažką reiks išsinuomot. Greičiausiai. Ir žiūrėsim. Tada iškart gal reiks, atsiprašau, kažkiek reiks karmę gal pilt. Iškart į fermą tiek būna pradžiai. Tai pas mane yra dar pievų. Pievų, su iš pievų galima irgi kažką daryt. Galima silosą pasidaryt pardavimui arba pasisandėliuoti ateičiai gyvuliam. Žiūrėsim, čia vėl atskiras epizodas turėtų būti šitam reikalui. Šiandien šitam epizode kūlimas, kūlimas, kūlimas antro lauko. Tai 59%. Nu,
Bet vis tiek, kur splėjus yra gerai, nors ir stringa ten už medžio, kažkur užstringa dar kažką, bet va, grūdus namo veža. Nereikia pačiam. Dabar mano kombainas stovėtų, o aš turėčiau vežti grūdus. Taip, mano video sakė liktai, kad su arimo tekstūrom kažką čia padarė normalesnį. Bet ar ant visų mepų, tai nežinau. Taip, kodėl aš čia švyturėlius įsijungęs, tai irgi nežinau. Kursplėjom labai senai ten pradžią YouTube'inimo įrašinėjau video, tai su kursplėjimu gali taip padaryti, kad kombainas kultų ir pats kombainas privažiuotų išpilt grūdus kažkokią priekabą ar konteinerį, jeigu pastatai, irgi įmanomas variantas. Bent jau tai būdavo ant 15 farmingo. Kaip tik bus 9.8 ir va čia pradėsim ir bus 100%. Nu va, viskas, galim peršokti džendyrą, pažiūrėsim. Na, jis važiuoja savo ramiai, aišku, jis nespėjo atvažiuoti, nes jo max greitis 3.9. Taip, grūdus išpylė, viskas ok, va, švyturėlius įsijungė, važiuojant keliu, atvažiuos į lauką, jis išjungs. Protinga. Pasukšiu į dešinę, nes aš pradžiai įrašinėjau. Aš čia iššoku, jis tegul važiuoja, bėgu prie kombaino pasitikt. Nu, jis ten turėtų atvažiuot, pagalvot. Kombainas pilnas ir turėtų privažiuoti. Taip ir yra.
Labai jau jisai ten tos didelius užvažiavimus tokius daro. Viskas tvarkingai pasiema. Taip, čia pas mane miežiai, okei. Lekim. Oi, GPS neįjungiu, žiūriu, kas čia kreivai eina. Jis dabar turėtų sustoti, jo. Lauks, kol vėl pas mane bus 50% bunkeriai. Taip, aš jau pusę lauko jau nukūliau, daugiau negu pusę. Lemba, tas 50% man nepatinka, kad jisai bus vėl viršuj. Vėl jis apsisukinėdamas klius. Tavo medį viršuj reiktų nupjauti iš tikrųjų. Jisai, lemba, toks biški maišantis. Dar 10% gal da važiuosim žemiau, kiek pačios, bus tada biški geriau. Čia turėtų biški likti, nes buvo GPS neįjungęs. Ne, taip ir yra. Iš karto nukreivizavau į šoną. Taip, kem 9. Tem, turi judėti. Nejuda. Arba dėl to, kad lauko galas. Pradėjo. Davai palaukim čia vėl, kad jisai liktų apačioje ir ten viršuje neprasidėtų mėsą. Nu.
Ar prasidės seniai kurs plėjaus bairiai? Kada jis važiuoja ir kur nori važiuoja? Bet jau šitiekis kurs plėjus šiaip nuo 2013 farmingo, tai per tiek laiko jau galėjo ištobulinti iki begalybės. Tie maži laukiukai ne patys geriausi, ne geriausiai tinka, nes kol žaisi kurs play. Blin, o koks gražus miškelis, reiktų išpjauti. Tai, na ką, draugai, turbūt šiam kartu tiek, išsiaiškinam ar veikia kurs plėjus, pradėjom kult ir ką tikiuosi to patiko šitas video, spausk like, nepamiršk paspausti subscribe, jeigu esi naujas žiūrovas ir aišku būtinai užsuk į mano Twitch kanalą, linką rasi description'e, tad ką visiems iki.